nebedirba. Nieko tokio, aš konferencijos dalyvausiu. Viso gero. Viso gero. Jūs nebedirba. Žinoma. Marijau, jūs nebedirbate. Aš girdėjau. Viskas tvarka. Ką čia reikia? Sėdžiu. Čia turėtų būti ne Gintautas, ne jūs. Ne, tai aš paaiškinsiu dėl to, ką šiandien gavau iš jūsų. Ir turbūt tada jau baigsiu darbą. Administracija turi savo pranešimus. Administracijos direktorius yra Gintautas Sitnikas. Taip. Ką jūs čia reikėt? Taigi aš jums atsakiau klausimą, ar jūs neišgirdot. Savivaliaujate? Tikėtina, kad taip jau. Tikėtina. Šį rytą administracijos direktoriaus pareigas pradėjo eiti Gintautas Sitnikas. Pranešimas dėl nušalinimo jūsų rankose. Motyvai taip pat. Dar kartą noriu pakartoti, kad 13 dienos tarybos posėdį ar susirinkimą, kaip jį pavadinsi, laikau neteisėtų. Todėl, kad nei posėdis pats buvo neteisėtas, nei sprendimo projektas, kurio buvo nušalintas direktorius, taip pat nebuvo teisėtas.